ar tai yra 21 amžiaus restauracija, ar mes bandom atrasti kažkokių variantų. Ir buvo pasirinktas ir nutartas toks variantas ir tokia šiuolaikinė interpretacija, kur aiškiai matom, kas yra autentiška, kas yra neautentiška. Savaime suprantama, visiems tie bokšteliai kelia daug klausimų. Bet tai jau yra labai specialistų reikalas. Bet, o prie viso šito norėčiau pasakyti, kad tai yra viena iš seniausių Lietuvos pilių ir nepaprastai svarbi. Klaipėdos pilis, kaip žinot, Livonijos ordinas, vokiška pilis, dabar esanti Lietuvos teritorijoje. Ir labai norėjau parodyti šiek tiek dešiniai pusėje apačioje matoma dabartinį jos vaizdą ir tas per vidurį tokia pertraukta fosa, ir prie kurio dirba kultūros paveldo departamentas, Klaipėdoje, kaip jūs žinote, ir universitetas, ir daugybė archeologų, geros mokslinis kapitalas ir pastangos, ir savaime suprantama, kadangi tai yra uostas, yra turtingas miestas, savaime suprantama, miestui kyla klausimas, galbūt reikėtų mums atsistatyti šitą pilį. Tai čia savaime suprantama, vėl kyla klausimai, ar reikia atstatyti pilį, jeigu reikia, tai kam, ar mums reikia atstatyti Livonijos pilį, ir taip toliau. Ir mes esam visiškai, reiškia, uosto teritorijoje, tą, ką matom, čia atplaukė didžiausiai kruiziniai laivai ir visa kita. Vienu žodžiu, viso to aš norėjau pasakyti, kad nuolatinėme diskusijose, nuolatiniuose atradimuose, nuolatiniuose apmąstymuose. Ir aš įsivaizduoju, kaip turėtumėt suprasti, kaip yra sunku priimti sprendimus kultūros paveldo specialistams ir su dirbti su politikais, su miesto plėtrom ir atrasti paveldą, nes visą tai taip pat dar reikia ir studijuoti, ir tam viskam reikia laiko. Ir kaip jūs labai gerai žinot, muziejininkai, tam reikia kartais dešimtmečių ir ne vieno. Tai kad tas užtaisas Lietuvos kultūros paveldo atradimo interpretavimo yra nepaprastai svarbus, ir tie procesai visuomenėje tai taip pat yra labai svarbus. Atradimo iš naujo, suvokimo iš naujo. Kalbant apie bastioninės ir rezidencinės pilis Lietuvoje, neturim daug. Čia kairiai pusėje matot Siesikų pilį, labai elegantišką ir labai gražią, o aš įsivaizduoju, kaip jie atrodė 16-17 amžiui, bet noriu pasakyti, kad vienas turbūt iš lemiamų dalykų yra sėkmės istorijos, kad tos pilis ir jų projektai turėtų asmenybės, kurie būtų varikliais viso šito proceso ir kurie leistų užsikurti mašinai ir kad restauravimo procesai, tyrimo procesai pajudėtų. Tai ta, ką mes matome čia, yra vieno žmogaus ambicija, šeimos, pasiimti, įsipareigoti 99 metams ir perimti šitą pilį, ją restauruoti savo lėšomis ir taip toliau. Tai yra vieno žmogaus idėja fix, be kurių, kaip matot, nebūtų nei šių dienų rezultatų. Ir čia tą spiną aš ne šiaip sau padėjau. Noriu pasakyti, kad jie su savo susiradę meistrus, na, kiekvieną smulkiausią detalę restauruoja iš visų duomenų ir padaro taip, kaip buvo dabar. O dešiniai pasom, matom Biržų pilį, čia yra Šiaurės Lietuva, bet aš žinau, kad šiandien bus pristatymas ir bus daug įdomiau, negu aš dabar kalbu. Savaime suprantama, dabar peršoku į kitą Lietuvos regioną, tai yra teritorija palei Nemuną ir Panemunės pilis. Mes matom dešiniai pusėje Gelgaudų Vytėnų pilį, apatiniai viduriniai nuotraukui labai gerai matosi. Mane nepaprastai dabar tai yra
Dailės akademijai priklausantis pastatas su pritaikytom salėm, interjerai sutvarkytais viešbučių galima apsistoti ir taip toliau. Bet aš dar laukiu antrojo etapo asmeniškai, nes aplinkui matome 7 tvenkinių sistemą, kuris buvo, aš įsivaizduoju, tuo metu fantastiškas barokinis parkas, apsupantis ir skirtingos pilė ir skirtingo aukščio. Kairiai pusėje matom Raudondvario pilį, koks dabar dabartinis vaizdas. Prieš tai matom viršuj fotografiją iš vaizdo po karo. Ir taip pat yra fundamentaliai svarbu, kad atsirastų ir istorinių parkų restauravimo projektai, nes šalia yra fantastiškas parkas Raudondvario. Šitas Raudondvario pilis kairiai pusėje esanti priklauso savivaldybei ir tai yra savivaldybės projektas jį atrestauruoti. Ir vienas iš tų iššūkių, kuriuos šiek tiek minėjau, spaudimai ir visa kita, tai yra toks kartais nesuvokimas, kas yra pilis ir galbūt nesuvokimas pilnai, nesuvokimas rezidencijų, dvarų, kultūros ir viso kito, kur kartais mus nustebina, kai mes pilyse matom pašaukančius tokius labai liaudiškus šokius. Bet visa tai turbūt yra natūralūs procesai. Dešiniai pusėje matom Raudonės pilį, kuri yra vidurinė mokykla ir kuri labai puikiai dirba ir kiek gali, savaime suprantama, Raudonė išgyvenusi visą eilę fantastinių perstatymų ir fantastinių istorijų, apie tai būtų galima kalbėti, čia yra geografija nuo Portugalijos iki vidurinės mokyklos, iki vengrų, iki visą Europą ten yra. Šnekant apie pritaikymo galimybės, iš tų procesų, kurie vyksta dabar, yra kelios pagrindinės rūšys. Muziejinė edukacinė veikla, kurios yra daugiausia, savaime suprantama, nes paprasčiausia. Mokslinė administracinė veikla, ūkinė ir kultūrinė turizmo ir komercinė veikla. Aš taip labai schematiškai pabandžiau visą tai skirstyti. Ir dabar aš jau šiek tiek kalbu apie daugiau peršokų į dvarų tematiką. Tam, kad galėtumėm pamatyti bent kažkokį dalelę viso to, kas yra Lietuvoje. Ir savaime suprantame, vienas iš tokių, sakyčiau, labai gražiai ir įdomiai dirbančių muziejų, kurie yra regione, yra Rytų Lietuvoje, yra Rokiškio krašto muziejus. Ir ta muziejų pritaikymo funkcija yra labai svarbi ir muziejus šitas yra atviras lankymui, čia yra muziejus, turi puikią kolekciją 20 amžiaus pradžios rūbų, labai įdomi ir puikiausiai sutaria savivaldybė su muziejum, gavo Europos struktūrinius fondus, lėšas ir taip toliau. Mes esam keistoj labai vietoj, esam vidury, nežinau ko, vidury toli pagrindinių kelių, toli kažkur, kaip anglai pasakytų, in the middle of the nowhere. Ir čia mes turim Burbiškio dvarą, tokį labai nedidelį dvarelį, bet tai vėl yra, tas dvarelis yra atsiradęs, čia yra restauruotas tik dėl vieno žmogaus, nes dėl pastangų, žmogaus kaip variklio. Ir tai yra, šitas žmogus yra Prascevičius, jis turėjo fix idėją, kad reikia būtinai šitą svarbią vietą restauruoti. Ir šalia to dar yra daugybinės toks, galima sakyti, kaip skansenas, kur lankytojai gali suvokti ir tą liaudės kultūrą ir liaudės architektūrą medinę ir va, tokį labai nedidelį dvarelį. Ir dabar yra įdomus dalykai, šitas dvaras Lietuvoje jau yra labai gerai žinomas dėl jo tulpių švenčių. Ir čia vyksta įdomus darbai ir
tulpės tampa vienu iš tokių šitos vietos emblemų. Plungė, mes esam vakarų Lietuvoj, Oginskiai, Oginskių šeima reikšminga paskutinės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės finansų ministras, diplomatas, jums žinoma polonezo autorius, be abejo, dalis iš jūsų esat girdėję. Ir čia yra jo šeimos rezidencijos, kurios buvo nuo Baltarusijos dabartinės teritorijos iki Rietave, Lietuvoje maždaug apie 40 savivaldybių vietų, kur yra tas kultūros paveldas praktiškai apimantis. Ta, ką matome čia, mes matome Bogdano Oginskio rūmus, 19 amžius, gražus parkas aplinkui, yra Žemaičių dailės ir tautodailės muziejus. Ir šiuo metu yra labai žinomas dėl Oginskio vardo festivalis.